Na, visų pirma, norėčiau pasveikyti Panevėžio komandą, žaidė labai gerai, susikaupė ir, ką mes kalbėjome anksčiau, meistriškumas ir patirtis nugalėjo, nugalėjo mūsų entuziazmą, stengimasi. Na, savo vyram kažkokių didelių priekaištų neturiu. Aišku, ne viską įvykdėm, ką ruošėmės padaryti, bet dėl atiduoto darbo, širdies, jokių priekaištų neturiu. Turim daug techninio broko, kurį turim išgyventi iš atskirų žaidėjų, tokį kaip, sakykime, baudų metimai, iš pokrepšio įmetimai, kur toks atrodo smulkus niuansai, bet jie labai svarbus ir jeigu jūs žiūrėjot statistiką, mes metam iš pokrepšio 30%, tokių pataikymų laimėti yra labai sudėtinga. Na, sakyčiau, mes rankų nenuleidžiam, mes ruošimės, mes praradom salės pranašumą, bet dar niekas nebaigta, mes turim šansą ir mes kovosim iki galo. Treneris Gordonas šiandien susižeidęs, akivaizdžiai žaidė, kiek tas atsiliepė žaidimo kokybei? Na, aš nenorėčiau, taip, atsiliepė tų, nenorėčiau, kaip sakyti, kaip pasiteisinimų. Taip, mes neturėjom žaidėjų, Drew Gordonas turi stresinį kojos lūžį, jis žaidžia su juo, su nuskausminamaisiais, kiek jis gali, tiek mums padeda ir ačiū jam už tai, aišku. Su tokios savijautos žmogus negali būti pilnavertis, jisai kiek galėjo, tiek padėjo. Mes turim sergantį Adamą Lobetą, irgi mums problema ir mums tenka remtis praktiškai vienu Gudaičiu, kuris dar, manau, šiuo metu yra nepasiruošęs būti komandos lyderis ir tempti komandą paskui save sunkiu momentu. Kai mes pilna komanda ir visi gerai žaidžiam, jisai pasijungia, jis yra puikus žaidėjas. Bet visą naštą tokiais atvejais jam dar nesunku. Ten nemažai etapų pasibaigė Artūro Jomanto metimas iš distancijos, kas turbūt labiau tinka Lietkabelio komandai, kodėl taip susiklostė atakos? Taip ir susiklostys atakos, Jomanto neleidžiais mes negalim, nes jisai vienas iš mums reikalingų žmonių. Jo sprendimai kartais nevykia, nes mes turim susitarę, kada jis galimės, kada jis negali ir labai logiškai ir visi žino ir visą lygą žaidžia ir paskutinis 10 metų, kad visi eina padėti nuo Jomanto, nes visi nori to metimo. Na, aš nenorėčiau pasakyti, kaip mes esam sutarę, kada jis turi mest, kada turi nemest, bet jis ne visada laikosi to plano, tą, ką mes esam sutarę. Nes aš turėjau ne vienoj komandoj žaidėjų, kurie nėra geri snaiperiai, nuo jų eina padėti, bet yra eilė kitų dalykų, kur galima be metimo komandai atneš daugiau naudos. Jo man tą, žinot, žemaitis, perkalbėti yra kai kuriais momentais sunku, peraiškinti jam yra sudėtinga, jis jau yra, kaip sakyti, žaidėjas su savo charakteriu, su savo susistovėjusiu lygiu ir kažką perauklėti yra sudėtinga. Bet aš nemanau, kad mums didžiausia problema yra jo mantas. Jis gerai kovojo, jis stengiasi, kiek jis gali, kai kurie, sakysim, gal metimai buvo skuboti, kai kurios jis įmetė, tai nebuvo mūsų bėda. Šiandien atrodė, Lorenzo Vigiamsas važiavo žaidėjas labai daug problemų. Taip, tai yra, sakysim, turintis į žaidėjo talentą, kuris skaito situacijas, ar mes trapuojam, ar mes einam per apačią. Jisai keičia savo nuomonę, jam nereikia specialiaus pasiruošimo, jam nereikia minutinės pertraukėlės, kad žinot, kaip žaistis. Sutikęs tam tikrą situaciją, gali priimti sprendimą, ar papasuoti į vidų, ar pats praeiti įmesti, ar mes tritaškį. Na, skaitau, tai yra krepšininko IQ, kuris gerai valdęs ir va to jis pranašesnis. Treneri, netrodo kartais, kad jūsų kai kurie žaidėjai nori labiau įveikti Žygimantą Skučą negu Lietkabelį? Na, nemanau, kad aš šiandien taip atrodė. Taip, jie ten susibado, bet žinot, kad aš tokių dalykų netoleruoju, iškart keičiu, iškart baru. Lietuvių žaidėjai tą nedaro, daro amerikiečiai, man sunku kontroliuoti jų psichologiją, jų norus, jie ten viens už kitą stovi, jeigu pastebėjot, nes abudu yra nukentėję nuo jo ir jie ieško prie mažiausio to. Aš to netoleruoju ir už tai baru, už tai sodinu ant solelio. Bet aš nesakyčiau, kad šiandien buvo kažkas tokio. Ten subauduota buvo po krepšiu vyriškai, jeigu pamenat Skučias pagazimą. Buvo labai teisinga bauda ir manyčiau, nebuvo jinai skaudi. Jinai buvo sustabdyta, kad neįmestų 2+1. Aš noriu tokių baudų, nebūtinai ant Skučio, ant visų. Jeigu dar kartą grįžtai, aš tokių dalykų netoleruoju.